Šiame video sužete užfiksuotas keistas incidentas įvykęs prieš kelias savaitės Rusijos ir Estijos pasienyje. Žmonės nufilmavo, kaip pasienietis vaikosi Varna, kuri kažką neša sisnape ir bando pasprūkti nuo pareigūno. Kaip vėliau paaiškėjo, Varna pavogė Estijos piliečio pasą ir su juo nuskrydo. Muitinės pareigūnai netgi panaudojo tarnybinišūnį dokumento paieškai, tačiau jo surasti nepavyko. Dėl šio incidento Estijos pilietis turėjo kreiptis į konsulatą, kad jam būtų išduotas laikinas dokumentas. Vis dėlto po kelių dienų. Vienų pavogtas pasas buvo rastas netoli muitinės punkto.